Paprastų šiauliečių paplepėjimai suaugusiems ir subrendusiems. Talk show, Julio, nebus. Kaip gyvenam, taip išnekam. No. Sveiki. Taip išnekam. Nu mes kaip kumštis, penki. Mes dubilėlis penkia lapės susirinka. A tai žinot, kodėl Julio vėl nebus? Julio. Nes jis būtų šešt. Aš šešto jis nenoriu. Bet aš turiu kitą versiją. Žinok, mes paskiau galėsim po muzikikiu pakalbėti, nes man tai atrodo, kad Julio nešia kudašių nuo gerą gyvenimą, nes tai mes kaip užgyvenom, ką? Dievi vietą, norvegus, vokiečius, visus. A čia mes, valdžia, kas? Nesupratau. Nu čia kažkokia tyrimų kompanija. Padarė analizų. Jie tos analizus iš laboratorijos pasiėmė. Aš poliklinikos. Senuoliai būdavo, bet tu būdėšu. Ir nustatė, kad mes pakilom smarkiai. Tai supratau, kad tas turinys degtukų dėžutėj labai pakita kokybę, jau pagerėjo. Žiūrėk, Vitalka, tebės lydės dėžutėj. Hai, vyve. O žiūrėk, Vitalka, parslinka. Sveiki, ja. Tai ką, sutartai, visi kaip ten sako, 1, 2, 3, talk show. Ja. Kaip gyvenam, taip išnekam. Laimons, baigiam tą degtukų dėžutę į turinių ten iš poliklinikų. Tai kame problema yra? Surimtėjom, čia yra tema labai rimta. Labai rimts yra. Tyrims iš tikrųjų jūs čia bereikalą visi išvengėt susėdę. Nes buvo vienam portale, kuris saka, kad jis yra pagrindinis labai rimta medžiaga. Atsiverskit, prašau dabar visi kaip mokyklai ir paskaitom. Lietuvoj daug kas yra daug geriau negu Vokietijoje, Norvegijoje, ten pagal daug visokių parametrų ir taip toliau. Aš žinokit, kantrybės tos parametrus rakinėti neturėjau, bet kai mes savo kebra esam, tai galim supranti tiesiog pasidalinti įspūdžiais, a geriau, a ne geriau. Aš tai Norvegijoje vieną kartą buvau, bet jau čia buvo. Ir nusivyliai labai. Rikingų laikais, jie ten buvo labai blogai. Bet ten yra problemas, ten labai naftos daug. tai čia kurioje vietoje mes apdėjom vokiečius, man va kas įdomu. Tai kurioje vietoje? Man kantrybė pritrūko, kad skaityt, aš sakiau jūsų paklausiu, kurioje vietoje jūs geresni jaučiate. Tai čia mes tipo gyvenam geriau, ne dabar, negu vokiečiai. Verslui geriau, viskam geriau, eismui geriau, gamtai geriau. Aš kažin, kokiam koridoriui čia ta apklausa buvo daroma? Į kokias dujas buvo paleistas? Į kokias gatvės, koks numeris? Man atrodo, buvo tyrėjų sumetę į Grigėjo šulinį kokį nors. Biškį apsinuodiją. Ir paleida. Ne, tai skaičiau neseniai va irgi. Tyrimų centrai visokiai Lietuvoje yra, žinai, tai jie nustatė, kad 72% Lietuvos žmogelių, reiškia, labai patenkinti gyvenimu yra. Nu. Įsivaizduoju, 70, nu tai faktiškai. Labai patenkinti. Labai patenkinti. Tai čia yra visokių, žinai, ten tų pastebėjimų pagal tos gerumus, jau mes nekartą esam, žinai, pasidžiaugę tais gyvenimu. Va, atsiverčiau dabar tą. Pirmoji vietoje Olandai, atsit geriausiai gyven, antroji Italai, Danai, trečioji, Ispanai, ketvirtoji, Prancūzai, penktoji. A Lietuva šeštoji vietoj. Po to tik Norvegija. Aš to sakiau. Va, taip sakiau. Po to tik Norvegai, Belgai, Vokiečiai, Švedai. O aš to iš vis nesimato. Jie nespėja pateiktų duomenų, žinai. Bet jeigu rimtai, va, taip rimtai surimtėjus, čia koks, kaip mano, tikslas galėtų būti tokie tyrimai, va, tokių lentelių paspausdinimą, kad čia dabar visi imigrantai sugrįžtų, nebevažiuotų į Norvegiją dirbti, kad čia. Aš tai įsivaizduoju, kad Hebra ryškiai ruoždami supranti viešųjų ryšių kampaniją, biškį apsirika. Čia gal kitie metam buvo paruošta, kad nu dar. Biškį per anksti šuolė. Jo, per anksti šuolė. Dar tiek nenutupėjom mes, supranti. Bet... Ne, Hebra, yra viskas paprasčiau, žinok, mūsų laiką durniais. Nu, viskas. Aš sakau, dar tiek nenudurnina, supranti. Per anksti šuolė. Durniais laiką. Čia turi būti kitie metam buvo paruošta ta informacija. Gal perka nebuvo tie reitingai. Čia žinai, Vitalka. Nėra Lietuvoj perkamų reitingų, nebūna. Oi, soriukai. Yra tik bulvės. Va, yra toks anekdotas, Vitalka, sens, tu mėgsi anekdotas. Nu, valdžia saka žmonėm, saka, gyvenimas gerėja. Žmonės atsako valdžiai, mes džiaugiamės už jūs. Taip įvargstam, nu, tai ką, kas da gera? Šiaulius gal kas gera? Kas ten gera? Kas ten gera, aš tai mačiau, pavyzdžiui, vat, jeigu kalbant apie tą stumbrę, varšą stumbriuks, blaksta, ieška, jį ten globuoji, na, bagėlė. Tai adresą reikduot adresą valstiečių partiją. aš taip galvoju, suprantė, tai tas staunyks ten, kur nukalė tą suprantė.
tai galėtų nuvežti. Naują klyčką medžiotojų. Pistaunikai. Jėgeris, kaip sakai, jėgermeisteris. Ne, pistauniks geriau skamba. Ar jis, kažin, nuvežė bent tam stumbriukui tenai, kombikorbos kokios, pavyzdžiui. Žinok, aš pasakysiu vieną palyginimą. Nėr kon pistaunikų varyt, todėl, kad, pavyzdžiui, iš jų atėmė ne tik karabiną į džipą. Nu, vis tiek nubūdė žmogus, sakyk, kaip nubūdė. Aišku, į moralinę traumą į džipą atėmė į karabiną. Ne, tai kaip jis jaučia, čia yra atskira tema. Jis pats pasakė, sakė. Girdė, bet, pavyzdžiui, kaip palyginį su kokiu rimtesniu dalyku, ne, tai, o man įdomu, ką atims iš panguonį ir iš visos Grigio Hebras. Ot ką iš jų atims? Nu, vamsdė atims. Vamsdė. Nes ten jau, kai žinai, kaip visada, kai čia kelias 10 tūkstančių, keli tūkstančiai, tai yra ką nugrėžti. Bet tu supranti, laimė, kaip iš vyro atim vamsdė, kaip ten daros tada? Nu, vamsdė būna. Vamsdė. Tai čia dabar, žinai, jeigu vėl rimtai, tai aš nežinau. Ne, bet čia geriausiai laimons, nu, kai ten Grigiškėse perėjo tą irgi gamyklą, sako, per daug vamžių į nerį, sako. Adam, per daug vamžių. Nu, bet čia joks jokais, bet pats geriausias bairis, žinot, koks yra, va Vitalkai patiks. Vitalka, tu paskui kokią anekdotą galėsi sukurti tą temą. Grigio Hebra padavė paraišką vilką, galėtų jų produkciją vadintis ekologišką. Ant Vilniaus vamžio, kur irgi į nerį įkištyra, ten paraiškai, Grigio Eko. Aš nežinau, bet senais laikais, tai mes tokiem panguoniam Šiauliuose išnuki duodavome viskas. Ne taip laimė. Jeigu tau po langų prišik, tai tada į neikiemą į duodą. Nu, aš irgi tokį retorinį klausimą norėjau užduoti visiems. Ką daryt, kai yra unitazas ir vis tiek prišik šalia unitazą? Nu, kaip reiks tokius sunuosim? Tu neklaus kaip koks Šekspyrs. Tu be, o na tu be, žinai. Tai jums čia visiškas be. Audra, duoti dūdą reik. O dūda irgi vamzdis yra, iš tikrųjų. Aš dabar pagavau kampą, a jūs ten, nu, nesvarbu, ten kokį nors reklaminį laikraštuką ten įsijungi. Pas tuo viskai tau skelbimą, dabar jau supratau, kieno čia tie skelbimai. No. O skelbimą tekst vienci tas pats. Atsižvelgiant į skaitytojų pageidavimus, mūsų laikraštis bus leidžiams rulonais ir be teksto. Pasirašo Grigio. Eiktų, fainai. Davai elektronika šiandien, biškė. Užvalo. Nusipirkau biletą kaip tik. Į OMD? Nu. Orchestra Maneuvers in the Dark. Yes, of course, because. Tai gerai, aha, vairuotojai nereikia. Gal užmygsi, tada ištrauksit. Iki nerės galim drąsiai varyti. OMD yra gerai, ko ką nors iš tų geros senobinių. Gerai. Nu, gerai. Talk show. Julio. Nebus. Kaip gyvenam, taip išnekam. Nu, tai Julio nebus, bet Julio, tai žinokit, dabar imas tarpininkau Šiaulių moterim ir merginom. Eik tu. Nu, toks kaip dileris dabar saka. Moterim ir merginom, kurios nori menulis kris, nes Julio atrado tokį Japonijos milijardierių, čia rims bairis yra, kuris ieška merginos nuo 20 ir moters, kuri su juo galėtų į menulis kristi sugrįžti. Čia tiek durns pareiškims, kad reklamos geresnės nesugalvoti. Julio saka, nu žinai, milijardierių saka, net jeigu trupiniuks nukris, man saka, jau vis tiek šistas. Aš manau, kad Julio drąsiai pasidarys plastinę operaciją, kuri iki kur nereikia visus vamzdžius įsimontuos. Nu gerai, bet tai ką, galvojat, kad šiauliečių nėra moteriškio, kuriuos į menulį norėtų skristi? Ai, tu čia... Su milijardierių. Šiauliečių daugiau yra, kuriuos dar norėtų grįžti paskui. Aš manau, kad Japons prie Šiaulių moteriškės neatsilaikytų. Be šansų, be šansų. Bet tai kur tokia rasti? Va, kaip jisai sako, ieškau 20 metų arba vyresnės. Arba vyresnės santykių nepalaikančios moters. Nu, 20 metų ir 2 mėnesiai, pavyzdžiui. Žodžiu, Japons pasirašė rimtiems santykiam. Tai kaip čia supras dabar, tai kam jiems tau? Reikalinga palėdovė. Nu, jisai nusipirka biletą į menulį, jis skraidins. Ne, aš žinok, labai rimtai tos reikalus žiūriu ir labai pritariu. Kai yra tokių labai turtingų durnių, žinai, pasaulyje, tai yra labai gerai. Nematai, kai tiek pinigų. Milijardą skirv, supranti, tiek babkių tyrimams, ten viską, paskui jį kaip čemodaną, kai turistą nuskraidins, žinai, į menulį parskraidinės. Iš jo, kokią naudą, nu, iš jo, iš to Japono, nu, kokią naudą tyrimą. Nu, kas tai nauda, jisai da tik tai 40, kažkonų žalių matė. Jisai durnius yra čemodan su pinigais, reik paimti. Iki menulė, žinai. Tarp kitko, ta tema padarė į radiją pavėdimą kas nors? Ne. Tai va, irgi. Tai žinai, o jeigu kalbėti apie tuos visus pavėdimus ir tokius naudingus visus reikalus, tai pas mumis iniciatyvų neprastesnių yra, ne viens Japons milijardierius yra. Va dabar, pavyzdžiui, iš Europos, saka, gaus 90 Lietuvą 8, saka, kažkiek ten milijonų kovai su klimata kaita, atiduoti reikės 15 milijardų.
Investuot. Nu, yra toks plans. A čia toks monkės biznis. Nu, čia ne monkė. Čia jau kai milijardukai ne monkės. O geriausias tai ne monkės biznis yra, kai vieną milijardą nors kebra supranti sumesti rezervinę fondą, jeigu kas atsitiktų su Astravo. Kaip tą rezervinį fondą, žinai, panaudos, kur ten laikys tos pinigus, kas procentus pasims nieks nesaka. Gali atsiras dar vienas tinklas mokį vežė, da, kas ne, tai skaičiau, kad dabar dėl Astravo, tai dabar atlika studiją už ten 300 tūkstančių. Atei papigėja. Studija dėl tragedijos. Dėl strategijos. O ta strategija, jo, tai jau atitinkamai apie 100 milijonų. Nu tai, jeigu ką, aš tai pagalvoju, nu Lietuvai... Tai milijardą verkiant reikia. Lietuvai bus vamsdėts dar, jeigu ir Astravos nesprūks. Girdė, duotų mums čia ne 300 tūkstančių, kokius 33. Mes čia tokią strategiją parašytume. Nu, Martai, mes galvojam, kad... Drąsiai, aš tai su paveiksliukais net pasiūlyčiau. Mes galvojam, kad Hulija tik vien Šiauliuose yra. Vilniuje tų Hulijų ten yra. Tabūnai slaksta, žinok. Nu, ten būriai slaksta. Išėjai į Gediminą prospektai saugokis, kad koks kinkinys osilais neperdrektų, žinok. Kaip lašišas būrys. Nerštavietas. O nerštavietas tai yra visokie ES, kaip sakant, tukai. Žiūri, kokį na. Fondą ikrui leis. Sakas. arba pakabin. Kas ikrui, kas pienių. Žinai, viskas gamtoj subalansuota. Žinai. Tai mano bičas vakar skambint sako, biški papoliau. O tai kas nutika? Saka, mes taip atsigulėjom žmoną, saka, taip meiliai apsikabino, saka, mielasi, saka, a tu pameni, kai žvejot važiavai? Nu, saka, jo, pamenu. Tai va, saka, skambina tavo žuvis, klausia, ką su ikrais daryti. Na, čia žiauru. Tarti fondų, vis plaukia ten kažkur. Jeigu plaukia, vis tiek užplaukia kažkur. Tai bet aš kaip suprantu, Kebra, jeigu sugrįžtant prie ES, supranti, čia tų pinigėlių milijardinių, tai nuo ūkininkų čia nuo būsimų išmokų nugrėžia biškė. Aš žinau, čia visiems vamsdėcai pareina, man atrodo. Čia tai vamsdžių man jie nešipsoja yra. Ne, ūkininkam tų vamsdžių tai neužlankstys nieks. Nu, bet sakė, matai, ūkininkai tikėjos, kad ten tas išmokas suvienodins, kaip visoj Europos Sąjungai pasirodo, nifiga, vapšė, dar mažas. Žinai, ką suvienodins? Suvienodins, kaip ir visiems klizmas, toks paties didumą. Tik po 3 litrus. Po 3 litrus visiems. Tai svarydavo tavo skirtingai, žinai, būdavo, kam puslitris, kam litras. Tai aš įsivaizduoju, kad ūkininkai turėtų dabar ieškoti parduotuvėse akcijinių dienų ir pirkti naujų dažų. Ne, Grigio turi pirkti, tu... Ai, ne, tai apsiriuotų poturim to. Išplėsim kryžių kalną visą tą suprantiknotą. Aš pamenu, buvo toks prezidents Lietuvoje, kur ten tas toletinis poturis eina. Bet aš kaip pagalvoju, Hebra, kaip mes juokiamės iš rimtų dalykų. Verkti reikdavo. Ai, joks esi verksi, nu nebus, tu babkių viskas, nu tai pasakė. Nu čia tai nieka, bet kai rada ten beveik milijoną, ai ne, nerada, kažkas rada. Kelmės rajone kažkokie daržiniai dinga milijons iš daržinės. Ne, ne, milijons. Čia, ne. Apie 300. 300 tūkstančių. Nu, litais milijons. Nu, ja. Tai palauk, ten daržinė, ne? Nu, tai vienu žodžiu, sakė, buvo krabutė kažkur tarp šienų įkišta. Toj krabutėj buvo 300 ten ar 50 ar 40 tūkstančių eurų. Nu, tai va, kai važiuojate į kaimą, patikrinkit daržinės. Mato čieną, pasimkit šakės ir badykit. Bet turtings Kelmės rajonas, ne? Turtings, aiktų, nu, ką tu nori? Jeigu tarp šieną, supranti, vietoj druskos krabutėms su 400 barsta, nu tai ką? A man kai pasidarė gėda už mumis, mes tai čia 50, tai 20. Bet čia aš tau sakiau, blamba, nenusipeigi. Bet tai garantuotai žmogus naują daržinę ruošia statyti. Nu tai aš kaip sakau, kaip mažų mažiausiai Kelmės rajone turėtų kryžiai netokie būti jau pavargę, girdė kaip dabar pastatyti. Tokie biški su paauksavimais. Nu jau turėtų... A, čia apie to žalius kalbė. Nu tai tai. Žmogus, jeigu supranti šieną kupetui, pasidėt, čia savaitgaliai turbūt buvo atsidėjęs. Aš tai galvoju, kad ten bereikalant ūkininkų varo, čia ten buvo koks nors antstolis nubėgęs ir pasislėpė krabutę. Ne, tai aš kažkaip prisiminiau tą Salomėją, kai prašydavo. Lauk manęs, kai nebelauks niekas niekada, akmenis paplentėm, kauksiu žalios lazda. Paeta krauja. Nu, dėl ko antstolį užsiminiau, nes jiems, žinai, jiems tenai sugebėjo pasipriešinti vieningai, kiek Lietuva antstolių 16 yra, per juos tenai kažkiek tai 100 milijonų ir jiem norėjo deklaracijas visiems įsūdyti, kad reikėtų deklaruoti, įsigandęs, kur nors nubėga su tą dėžutę, į ten pakavoja šiandien. Tai čia antstolė dar. Tai aišku, galvoja, vdruk priims tą, žinai, įstatymą. Tai, nu, va, a dabar jis
spėja, pasim kažkas rada, ne? Rada. Eitų čia, nu gerai. Davai, Vinca Klarka, gersis yra. Vincuka. Talk show, Julio, nebus. Kaip gyvenam, taip išnekam. Tai kas mūsų dar čia toj vargų padangiai? Vargų padangiai, netgi taip atin žmogelis pas daktarą. Jis sako, daktare, sako, man kažkas šiknoj negerai. O tai kas ten gali būti gera? Tai yra gerų žmonių Lietuva vis tiek, va. Trakų rajone, Trakose, ten pagavo kažkokį, tai irgi su milijonu, neaišku, iš kur. Sudžikits antstolis. Ne, FNTT su Geniaku ten jau. Ir ta saka, gal pasidalinam tam pareigūnams. Pusę lemą, savo lengvą ranką. Ger žmogus siūlo, saka, davai per pusę. Tai tada ne antstolis, tie nesidalin niekada. Tai kebra, tai sugrįžtant prie to, kaip gerai gyvenas Lietuvoj, tai kiek uždirb tie pareigūnai, kad pusę lemą jam nepiniks yra? Ne jame, ne, ta prasme. Apie vertybės mes jau kalbam, iš tikrųjų. Tai čia jau eiktų savo. Nu taip, kilnojamas turtas. O tai sąžinė, kurioje vietoje? Tu nesupranti, žinok, yra čia iš tos serijos, kaip tas rusis, žinai, posakys, šeima nėra be to, kaip ten tie, nu, kaip uruotis lietuviškai. Nu, marozas. Tai va, supranti, ir čia irgi išimtis pasitaika, nu, yra ir česnų žmonių pareigūnų tarpės. Na, tai mes čia žvengiam iš tų vertybės, tai va, pavyzdžiui, Jungtiniai karalystėje, ten šiaurėje kažkokie miestelė vis, nu, 5 metus įsivaizduojat, palikdavo kažkas pinigus, po 2000 svarų. Ant gatvės palikdavo. Tokiam skurdžiam miestelė, reiškia, ten žmonės. Kalba kasių toks miesteliuks. Ir kas va, nustebina, žinai, kas stebin, va, Šiauliuose tai paliktų kas nors, tai visi pasimto, o ten tie visi nešdavo gyventojai rand pinigus, į visi nešė policiją. Tu nevaryk visą laiką ant Šiaulių, jeigu supranti, čia Šiauliuose tai paliktų, tai dar bent pasidairytų, hebra, prieš pasimdami. Pavyzdžiui, jeigu Vilniui gedą prospektę padėtum, tai susimuštų dar spardytų, kas pirmiau paimtų. Nu va, a ten nešė į policiją. Nu, paskui nustatė, kad du žmonės matyt pasiturintis turtingi, jie taip nusprendė remti miestelį, jie palikdavo pinigus. Nu, toks grajus buvo. Nu, tokie samariečiai, idėjiniai žmogeliukai. Čia reikia viniuoto ant ūsą dabar tie, kurie turi pinigų, neturi kur dėti. Nesupranti, policija pas manęs tai paklausto, aišku, kur babkės. Tai dar baigtų tyrimą padaryti, tada jam klizmą 5 litrų pastatytų. Vangsdė žlengtų. Užlituotų. Atmuštų nuorą ten, žinai, labdarą, žinai, kaip pas mumis yra ten, pavyzdžiui, tos visas visokias loterijas, žinai, ten, nu, kuriant pinigus tenai visą. Aš tai sakau visada taip vienodai ir paprastai, reik duoti, bet geriau jau duoti, jeigu kas prašo, tai tiesiai, nes kaip per tas loterijas ir per tos telefonus svarai, tai nieks nesuprant, kad 10 duodi, 10 sumokėsi. Nežinau, aš tai toks supranti, man kažkaip pasaulis, kad taip, jeigu duoti, tai duoti snukiai visai. Normaliai. O jeigu imt? Nu, tai... A, jeigu imt, priimt smūgį. Geriau pasilenkti. Priimt nesmūgį, geriau pedesoką priimt. Aš matau, kad jūs Stambulo konvencijas negirbėt. Nu, ne, nes pavyzdžiui, važiuokit, hebra, tai čia apie tos, suprantigi, samariečios yra toks dar vienas Bilas Geitsas. Girdėjo tokį Microsoft, pavyzdžiui. Į ką jūs norite, 18 metų pabaigoje Geitso ir žmonos fondas įvairiems tikslams išmokėjo 50,1 milijardą dolerių. Aš būčiau daras 52 be kablelio. O tu Laimons stebės, kad pas mus Lietuvoje gyvenimas pakyla. Tai Geitsas matyt dar. Bet jūs įsivaizduoja, va čia tai filantropija. Čia pritariu. Nu, žvengiam čia iš tų milijonierių ir milijardierių, bet pirmau, tai amerikiečiai pagal milijonierių skaičių pasaulio. Skelkim jau, kai sakant, biški vėliau, ne? Ja. Ką dabar klausomės? Nu, tai elektronikus, davai Kraftwerk, tokius tėvus ir sesės. Nu, ir einam apie pinigus pagalvoti. Paduksę su lekardą. Talk show, Julio. Nebus. Kaip gyvenam, taip išnekam. Aš taip visada galvoju, tai smagiau savo pinigus skaičiuoti, svetimus. Svetimus? Laimos, žiūrint, kaip... kurioje vietoje. No. Tai svetimus konkrečiai, nes tu turi ką skaičiuoti. Jeigu laisvė. Viens, du, viską. Pagyžiai, nes pasižiūrėjai. Nu tai kalbėjom apie milijonierius pasaulyje. Aš žinot, kad pasaulyje yra 30 milijonų milijonierių. O, eina šiek. Sviestu, sviestuotu.
Ne taip jau ir blogai yra iš tikrųjų. Gyvenims gerėjai. Pasaulis gerėjai. Nu va, Amerikoje gyven beveik 9 milijonai milijonierių. Tiek tai... mažai? Nu ką mažai, ten 3 lietuvas suviršo. Aš toks klausimas, a ką žin, Šiaulių miesto savivaldybė prisidėjo prie tų milijonierių? Prisidėjo, ja, bet jie yra pasislėpę. Nu, antroji vietoj tai yra, žvengiam iš to Japonijos milijardieriaus, bet Japonija antroji vietoj yra, pagal milijonierių skaičių. Įdavins į menulis skrist ruošęs. Iš tikrųjų, tai Kinija į Japoniją yra antroji, trečioji vietoje, ten konkuruoja, bet, nu, aš manau, kad Kinai greitai čia paims viršų. Užmėtis kepurėm. Nu, tai čia. Ir pigiais maikonais ir visokiais šūdus, kuriuos labai... mes pirksim. Tose šalyse loterijų labai daug yra, supranti. Nu, tai tikimybė laimėti auksą puodą visada tokia pati. Nesvarbu, nusipirkai biletą, ne. Apie tikimybės. Tikimybės teorija. Bet pastebėjau, kad visi tie 3000 milijonierių pasaulyje, nu, didžiausių valstybių, kur milijonierių daugiausiai, tai ne Europoje yra. Nu, kaip mano, tokie Lietuvoje yra tų milijonierių? Nu, hebra, jo, rimtai, jo, pavyzdžiui, Pabaltijai, va, ten, sakykim, tuos trys mūsų sesės, ane, Lietuva, Latvija, Estija. Pangonis. Kaip tenai, pavyzdžiui, čia su milijonieriais, kas čia lyderis yra? Kas. Ar negirdėjot? Lietuvoje yra tų milijonierių, yra oficialių, bet tai neoficialių ne? yra. Tai yra, ja, nu tai čia, žinai. Pas kūlė daržiniai turėtų stovėti Ferraris, iš tikrųjų, bet jis nevažinės. Bet yra tas, kur važinėjai, kur tvarykės apsistatęs. Ai, nu jo, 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 jo. Bet tai kaip tokią mašiną nusipirkt, kad niks jos neperk, nu tai... Gerą mašiną, bet mažaikas perka. Ne, jo, tokia nepriduosi, neįnama. Yra taip, va, kai Vytauts Landsbergis dabar va, čia pasiklausė mūsų, pasiskaitė, kas Lietuvoje vyksta aplink Lietuvai, sako, Lietuva yra Afrikos valstybė. Visiškai, jo, jo. Laimons, nu, žinai? Tai, ką, tu nežinai, ką mes bananų čia respublika esu. Bananus dar reikia išmokti valgyti mum. Tai aš jau, čia maždaug, žinai, atrodė, kad mums šakės, pasirodė, kad netrodė. Mes mokam pažvengti iš visko, net ne, iš astralo. Aš manau, hebra, kad mums laiks lipti iš medžių. Sukursim strategiją, kaip valgyti bananus už kokius 300 tūkstančių. Nevarykit tam bananus, ką ne bulvę visai. Tik tai su forma ne kažką. Girdi, gintariuks, leis kamufliažo kokį greitį. Jo, kamufliažo, davai. Talk show. Julio, nebus. Kaip gyvenam, taip išnekam. Tai va, apie pinigus ir milijonus kalbėjom. Žiūrėkit, hebra, aš turiu jums gerą vieną pasiūlymą. Savo visus senus batus kraukit ant čirdakų, įtaupykit, nes gal praversti ateities kartuom. Sakai, nebeišėna dėti batus? Ne. Tai, batai gali būti vertybė, o Napoleono batus dabar aukcionė. Bandai, tai čia Hulis iš mūsų bus Napoleonas koks nors. Aš tai nežinau, šį Vitalką žiūriu su viltim. Aš tavo galvoju, bet aš tai labai džiaugiuos, nes pagal batus jo ūgį, žinai, primetė, bet jis vis tiek nebuvo už mane aukštesnis. Girdi, bet aukcijonė senus kaliošus, nu ten jo batus, kuris ten tremtytoje, Elena saluoj, ten nešiuoja visi. Gal gavnatopai? Nu, 117 štukių damušą. Bet tai aš už tai atsiūlau, nemeskit batų dėl pagal tos batus nustatė, kad tas Napoleons nebuvo toks mažas, kaip tais laikais. Sakau, tai bet gerai, ką neperspėjo, kaip sakau. Nu, tai jau mes čia vis šnekam, nebūk mažas, kaip Napoleons. Nu, tai čia, mažas. Žinai, su tais batais, kaip yra. Batai pareina greitai. Turi tokią savybę. Staigiai. Nu, bet va, yra žmonių, kuriems sekas, va, Natalija Bunkė mūsų, ne? Mylima. Ale kitą. Nu, ką, jinai sakė, trečias kartas jau tikrai nemeluos. Įveskite temą. Taigi sužiedavo ją. Ja. Bunkė tai yra dzvonkė. Dzvonkė. Nu, sakykime. Dabar jinai trečią pavardę. Ivanova. Trečią pavardę dabar turės. Nu tai gerai, ko čia, ko pavydit? Bet tai kebra, nu gerai, bet taip toli skris. Nuvarė į Dubajų. Nu, o tai Ventės Raks. O tai gerai. Ne, nu tai Ventės Ragai yra griežtai. Tu nuvažiuoji, tave sužieduoji, pasirašai. Įventi tuos tinklus palaikai savaitę. Pasirašai sutartį, kad tave sužiedavo, o jeigu žieduką nusimausi, tau raks nuo Ventės. A tai va, norėjo nusimauti šitą žieduką Oksanas ten, Jasaitis. Jasaitis, tai
žieduką atgal, investicijas į atsidarę salioną kažkokie. Ir sako, aš pabrėžtinai visiems pabrėžiu, čia yra mano nuosavas patalpas. Mana, jūs suprantat, čia yra mana patalpas. Aš suprantu, ką papais gali dainuoti ir uždainuoti kažkokį tai kapitalą. Kažin, kaip makijagą papais kaip ta kūna dalį, reikia papiešti ant veido. Paaiškink savo supratimą plačiau. Turėtų dabar serialas prasidėti iš karto. Šūdą jie tau rodys, nes Lioleks Iboleks nubraukė 16 lemų nacionaliniam transliuotojui. Tik jie dabar neturi multfilmą pinigas. Bet aš galvau, kad geriausias yra Veryga vis tiek. O pasirodo ne jai. Ten tai Majors Viesuls. Čia, kaip kas pažiūrės, visi yra geri. Pavyzdžiui, šventasis Roks irgi yra geras, nes nu, kai ten rašė, tam šventam rašte atplaukė su dujiniu laivu, žinai, su šventom vėliavom. Ir dabar mes visi džiaugiamės, žinai. Nu, bet Majors Viesuls. Uraganius. Traukinę kupė, vienu žodžiu, antram ten aukštė, toksai, nu, Azijos tautybės atstovas, miega ten ant šuona pakritęs į intris ponės. Pradėt kalbėtis, nu, apie virusą, aišku. Nu, tai vienas sako, man tai sako, patys geriausi, karščiausi vyrai, tai yra sportininkai. Kitas sako, ne, man patys kečiausi, karščiausi yra kariškiai. Kitas sako, trečia, ne, man tai sako, patys kečiausi yra indienai. Tas, nu, azijietis koks nors atsibūdas, taigi nušuoka ant grindų. Sveikos merginos, leiskite prisistatyti, sporto meistras Majoras Čingačiukas. O yra dar su traukiniu, tai dar vienas labai. Čia apie Lietuvos geležinkelis paėjo kalba. Muitininks ateini traukinę kupę ir klausia. Ginklai, kontrabanda, narkotikai, žmogus, ne, man kavos prašom. Ne, nu. O buvo laikai, kai buvo siena su Latvija, ne, kai muitinė stovėjo. Vyri, a cukrus buvo kada nors kontrabandinė prekė? Buvo. Jeigu pamenė Laimons atsimenė dar tą nepriklausomybės pradžią, tai į Šiaulius plaukė laivas su viso cukrum. Ne, tai taip čia, ir netplaukė. Ne, tai kažkas nupizdė. Nu. Teisingai, mes nukarosim. Sulaižė visą cukrų, bet šiaip ir Lietuvoje. Arbatos daugiai. 42 kilai vienam gyventojui Lietuvoje. Ant nosės cukrus. Kur žiūri vyriausybė? Per metus. Mažinam alkoholio kiekį metinį, tai didinam cukrų. Yra gal gyvenimo pagerėjimo rodiklis, nes kai, nu va, kadencija prasidėjo sveiką gyvenimo būdų, kur už draudimų kiek tik tai nori yra, tai buvo vidurkis 33 kilai cukrus. A dabar, kai gyvenimas pagerėjo, yra 42. Kur žiūrveryga man duoma? Mano to. Aš manau, kad čia, žinau, į tą cukrų paskaičiuoju tos miltelius, kur su nuosim šniaukščiai. Tai kiek jau gauna, žinot. Bet man atrodo, Vitalka teisingiau žino, kur ten Plungės ir Varėnas miškuose cukrus eina. Bet tai žiūri ne vien tik tai cukrų. Pavyzdžiui, vėl, nu, buitinė situacija. Vėl mano bičas. Žmona kažkurį vakarą, nu, saka, girdi Petriuk, saka, o kaip tu žiūri į seksą tarp moterų? Aš tai saka per HD. Tai va, kas kuri žiūri, nu, ta prasme, visi žiūri. Talk show, Julio, nebus. Kaip gyvenam, taip išnekam. Čarabaram, arabaram. Ajuns Valančiūns, kol čia mes kalbam, jau prieš mėnesį kokį turbūt nusipirka namą Amerike, mūsų krepšininkas. Kur patriotizmas? Nu, tai ką jis tengi dirbės, į kašius laužą ten. Į nusipirką namą, va dabar už 920 tūkstančių dolerių. Namą. 400 kvadratinių metrų, aš tai pagalvojau. Šiauliuose centre neišėjtų. Nu, nenupirktų Šiaulių centre turbūt. Kainas tai nerealis. Į G tašką pasaulio Vilnių, tai mes jau nebekalbama, ne ten. Ten šikans tie kainuoja 900 tūkstančių. Tai va, nu jo. Patriotizmas brangus yra, nu bet iš tikrųjų tai... Bet tai kaip nekilnojams turts Europoj? Tai čia ne... Ai, mes Europoj tiksliai. Čia gerai. Tai kai nekilnojams Amerikai, suprant, už kiek ten už lemą, ne, nusipirkaisai? Nu, grubiai. Nu, o skaitiko Vilniui už lemą, tai... Nu, už kokius tai, tris, čia... manau. O tai va, Laimons da stebės, kaip mes Švediją aplenkiam pagal gyvenimą. Norvegija. Pasižiūrėję į nekilnojamą turtą kainą, jis sako, tiksliai.
Nu, taip, sakam, nu, ką, ką čia tam Vilniui gali įpirkti? Nieką. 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 Čia tokia gera sostinė, kad nieką. Varykite į Oslą. Ką nieką neįpirksit. Ten tą pašalpą gausit, jeigu beduinys apsimėsit. Apie patriotizmą yra dar viena temykė, Kebra, nebloga. Nu. Tik iš auktiniai dabar jau vėl naujai sąrašai paskelbti. Nu, mūsų jau nebeims. Ar Saka, aš tai tave paimčiau ant taikinę. Saka, jau sukandims ne. Saka, sukandims ne, bet aš jau... Vietoj stumbrės ant taikinę. Ne, kodėl dabar mes su kokiu šarvuočiu dar galėtumėm pralėti? Mumis, saka, paimtų ant taikinę gintariuks, kaip pasakė, žiūrėk, kaip Audris nuliūda. Ir tave tai nepramazintų. Ant muškės. Ant muškės nenori. Nu, tai nu, bet žiūrėk, čia patriotizmas. Tai patriotizmas, nu, bet tai ką, kiek ten, sakė, tam sąrašy yra 30 štukių, kaip visada ten surašo, bet imtai tik 3. Nu, tai ką. Bet dabar matai, ir studentus jau pašaukė. Jau ir studentus pašaukė. Nu, tai, a čia nedurinys. Bet jos tik pašaukė, bet neims, jau kol mokas, ane? Ne, tu pats turi nuspręsti. Galiai eit, jeigu nori. Tai jeigu nori, tai taip. Nu, bet. Kai žinai, kad tu reikės tau ten 3-5 štukių, šauki 30, dirbti ten kontoros, sėdži ten sąrašus, žiūri politikai, viens kitam špygas ruoda, aiškint, kas kieno vaiks geresnis, blogesnis. A čia, nu, kur čia ta razinka yra, nu? Ai, reik daktaro Unikauską paklausti. Nu, tai jis viską žino. Nes būdavo ten, kai metais, kur savanoriai, kai jeigu eini savanurudą, ten gauni biški prie stipendijas, ane buvo ta tvarka. Taip, taip, taip. Buvo visokių tų tvarkų. Ten apribuoja, bet kai buvo ta tvarka pačioj pradžioj, tai savanorių atėjo daugiau negu aprimt galėjo. Nu. Nu. Tai čia yra gerai, jie blogai. Nu, taip, dabar nepasisekė mūsų. Aš tai siūlau kviesti šaukti visus, kurie da pistoletą nulaikai, viskas. Tai taip, matyt, nori. Nu. Tai užtat dabar ką ten, Karbauskė vaiką pakvietė. Karbauskė vaiksgi buvo pakviestas, blemba, nu, nepasisekė. Ne vienai, Landsbergiuks irgi, nu. Nu, jie... Anuka, anuks. Bet ką, nu, ten kažkas iš to. Į ką pasakė, sakė, ne, čia mano vaiks nei važiuos, nei čia sportuos, nei čia šaudys, nei čia... Bet tai ant teisybės reik pasakyti, kad nu, tokių tūkstančiai yra, kurie ten mokosi, išvažiavę, nu, tai ką jas dabar... Ne, tada, tai vieną vis... nuteisė emigrantą, kuris nenorėjo... A, jisai nesimokė, o jisai dirba. Jisai sakė, aš turiu gerą darbą, bet jį nuteisė. Aš žinai, dėl to... Jam baudą davė didelę. Jisai sakė, aš vis tiek netarnausiu, susimokėsiu tas baudas, jūs man siūsiu. A, baudą davė už naglumą. Aš žinai, dėl ko nubaudė, iš tikrųjų, jeigu taip pat jau Julio skambinai sakė, dėl ko. Dėl to, kad jisai per daug mokesčių Lietuvai mokėjo. Gerą darbą turi žmogus, stengiasi. Jis ne Lietuvoj, jisai užsienį dirba. Mokėjo čia siuntė pinigus į tėvą. Ai, nu nebent siuntė. Nu, bet tai supranti, kai žmogus kažką stengiasi per daug, tai kaip ten tai iš senų laikų dar komunistai, kai sakydavo, tai iniciatyva nakazujama. Tai žmogus per daug dirba. Jeigu būtų bedarbės, būtų koks nors narkomans, būtų bomžas, daka, nors tai jų nieks neliesto, ne? Taip. Nu, būtų savo tai Karbauskis, ne, tai Karbauskis taip pasakė, žinokit, tiesiai šviesiai, sako, Hebra, yra labai daug, kurie niekur nestudijuoja, nesimoka, taip toliau. O vat iš jų ir darysim kareivius. Tai bet aš nesuprantu, irgi kokie labai paprasta. Labai paprasta dalyka. A kodėl valdžia tada iš viso to studentus judina? Nu kam juos įtraukinėti potencialių? Vardiju dabar iš eilės, kad kontoras turėtų darbą, kad galėtų mokėti premijas visokie statistikai tenai, nes čia, žinai, kiek miselinės prie kompusė dėti surasti. Taigi kokią prezentaciją padarė. Siūsti laiškus, daryti prezentacijas. Tai čia vienas. Kits dalyks yra, čia labai yra gerai, nu politiškai apsišpiguoti. Ai, nežinau, bet man šaudyt patika. Ir da dabar kartais pašaudau. Nu, nu aš irgi šaudau. Į ką? Ja. Į ką? Į muškės. Čia į kabiną, kai užeini? Ne, Gintar. Ai, tai. Vokietijai. A, ta budelė prisiminė, kur praeitą savaitę buvai. Aš galvoju, kad žinai, savivaldybė tą mūsų pasiūlymą priims, ar nepriims, blemba. Nu, turėtų pastatyti tą budžikę. Arba priims, arba pervedimą padarys. Laukiam. Ilgai laukiam dar. Palauk. Man atrodo, laiks ant savivaldybės taikinį klijuoti jau. Normalu. Lėkštutės reikmėti ten. Aš tai iš pompas gerai. A girdėjai, Laimas, kad biudžets mažesnis šiemet bus. Ką? A ko jūs tikėjotės? Ten 13-20 milijonų prašyka pernai. Nu tai. Nu tai, nepanaudoja. Nu, dabar, nu, nu, nu. Normaliai. Nu. Nu, taigi gyvenims gerėjai, tu nesupranti, nebeturim babkių kur dėti. Aš žinau, kad kai kam gerėjai.
nebeturim, kur, nu kiek tu gali, nu kiek tu, tu gali visiems dalintos pinigus, jau visi sako baigtų, nebenorim, nebereikia. Jau nebėjai mane, jau nu, mūsų čia atneš kurjeris pastuoja prie durų, mes vejam į lūdų. Saka, saka, žiūrėkit, aš šiandien dar tam klubui, dar tam sportininkam galėčiau pervest, dar vieno žodžio, dar organizacijai galėčiau. Nebežina, kam pinigų duos. Ne, žmonės pagalvos, kad mes čia antrimtą kalbam, tai dabar einam į muziką, kai antrimtą grįžim. Antrimtą į kalbą. Antrimtą išeinam ir grįžim. Antrimtą. Antrimtą. Ką čia šnekat? Aiki darbų dirbti. Abilnai tai savaitgalis. Paprastų šiauliečių paplepėjimai. Suaugusiems ir subrendusiems. Talk show. Julio. Nebus. Kaip gyvenam, taip išnekam. Hebrytė, mes šiandien švenčiam sausą įstatymą. Amerikoj prieš 100 metų įsigalio, lygiai prieš 100 metų. Aš sakau, kodėl čia ta gyra sausais milteliais barsta? Vėl milteliai. Įsivaizduok, kiek tuo laikotarpiu užgimė milijonierių. O, no, čia tai... dabar tik vieną garsina Al Capone, čia... Aš tai, pavyzdžiui, visą laiką sakiau, ko mums reikia Lietuvoje konkretumai griežtumą. Jeigu drausti, tai konkrečiai, aiškiai, sausą įstatymą. Pasisakot už, aš už. Taip. Kada už... balsuojat visi, už, už gyros tabletės. Nu tai reikėtų mums, ane, Runiuks? Nu tai reikėtų dar, jeigu pagal Ameriką reikėtų dar tų revolverių normalių. Turim. Kaip rasim, mafija kilo, žinai, sunkvežimių dar. Čia tas mūtinis, kur buvo įtrauktinių žies. Girdi, ir suklėsties Plungės miškelių fabrikėliai. Ir tada mes aplenksim ne tik ten švedus, bet ir visas Amerikas į Japonus, manau. Tai, ir aš tada į šildymo sistemą jau ne vandeniuką prileisiu. Nu tai jo, atsuki čiaupą. Ir kraniuką prie kiekvieną radiatoriaus. Taip, supranti, Laimons, atsisuki ir... Šiaulių vandenų čiaupą ir tau bėgiau. Aš jums grįgėjau bomzdį į viskas. Ir bus viskis grigėjo vamžiai. Ir paskui taip pagyvenam prie tokių vamžiai, paskui einam pas daktarą Unikauską, klausti, kodėl mum vamžiai užsilenkė. Gerai, Hebrytė, jau mes ne visi čia išlikom. Ne, nu žodžiu, nu tai ką, atsisveikinam, iki sekančią penktadieniuką. Nu, iki rimtų ant kitą. Iki, ja, iki rimtų ant kitą. Nu viskas, vyriukai, savaitgalis, namo! Uuuu!